Aklas pasimatymas. Sveiki mūsų brangus klausytojai, čia Aklas pasimatymas ir aš Nijolė Oželytė. Labai smagu vėl jūs jausti šalia, nes šiandieną mes kalbėsime apie labai svarbų dalyką, kurio ne vienas iš jūsų dar nesate girdėję ir aš pirmą kartą apie tai išgirdau. Gegužės 21 dieną yra organizuojamas pirmasis Europoje tarptautinis Low Vision dainos konkursas. Tai neregių ir silpnaregių kūrybą siekiantis parodyti Eurovizijos principų vykstantis konkursas. Ir jame šiais metais dalyvaus dainos iš 17 šalių. Lietuva taip pat turi išsirinkti dainą, kuri atstovaus Lietuvos neregių muziką. Ir aš manau, kad niekas geriau nepaaiškins apie pačią Low Vision, apie patį konkursą, apie tai, kam jo reikia ir kaip mes galėsime atrinkti atstovą nuo Lietuvos, niekas geriau nepaaiškins, negu nacionalinės atrankos Lietuvoje organizatorė, Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos kultūros projektų vadovė Lina Puodžiūnė. Labą dieną, Lina. Labą dieną, Nijolė. Dabar noriu jūsų paklausti, aš kada pirmą kartą išgirdau apie Low Vision, man kilo mintis, o kam dar atskiras Low Vision? Jeigu yra Eurovision, aš pavyzdžiui negalvoju, kad žmogus, kuris kitoniškai jaučia pasaulį, negali dalyvauti bendrame šitame kolektyviniame reikale. Aš visiškai jums pritariu ir aš lygiai taip pat manau, kad visi konkursai turi būti atviri ir jie yra atviri. Tik turbūt, kad žmonėms turintiems kitokios galėjimus, yra tiesiog sunkiau prasimušti. Todėl manau, kad tuo vedini Europos aklųjų sąjunga ir Vokietijos aklųjų ir silpnaregių federacija sugalvojo tokį atskirą konkursą, norėdami paskatinti neregių kūrybą. Ir čia džiugu tai, kad ne tik atlikėjas turi būti turintis regos negalę, bet ir kūrėjas, reiškia, ir teksto autorius, ir kompozitorius, turintis regos negalę. Todėl šiuo laikotarpiu, kai visa kultūra tiesiog yra sustingusi, sustojusi, labai džiugu, kad būtent neregių bendruomenė tarptautiniu mastu sujudo ir rengia tokį konkursą. Nežiūrint į tai, kad pandemija, nežiūrint kad tai, kad mums tikrai sunku, mes negalime jokiam koncerte dalyvauti, tai todėl tas virtualios galimybės pasidarė tokios didelės, kad mes tikrai galim iš bet kokio pasaulio krašto, neskiriant labai daug lėšų, suorganizuoti didžiausius konkursus. Taip, aš irgi taip manau, nes praktiškai tai čia tokia gera banga žmonėms pakilti, taigi yra tokia provokacija, padaryk, imk tau galimybę. Ir dabar aš noriu paklausti, o kokiu būdu bus vykdoma atranka Lietuvoje, atstovo nuo Lietuvos? Per kur galėsim ją matyti, girdėti, kas galės rinkti, kaip žmonės gali sudalyvauti tame? Taip, labai džiugu, kad nebus jokios komisijos, kad žmonės, klausytojai yra pati didžiausia komisija. Tai pirmiausia, tuo reikia pasidžiaugti. Ir jau balsavimas prasidėjo, jis prasidėjo balandžio 20 dieną ir baigsis balandžio 30 dieną 19 valandą. Būtent tuo metu radio laidos Aklas pasimatymas Facebook paskyroje prasidės tiesioginė transliacija. Ir tik prasidėjus transliacijai bus stabdomas balsavimas, tai yra lygiai 10 dienų žmonės gali klausytis šitų dainų ir išreikšti savo nuomonę. Beje, noriu pasakyti, kad mes nerenkam, čia ne grožio konkursas, mes nerenkam žmogaus, mes renkame dainą. Tai dainos labai skirtingos. Galbūt kažkiek liūdna, kad tik 4 dalyviai, gal iš kitos pusės reikia pasidžiaugti, kad net 4 dalyviai, dainos labai skirtingos yra. Kur galima surasti balsavimo anketą? Tai būtent tame pačiame radio laidos Aklas pasimatymas Facebook paskyroje yra balsavimo anketa. Atsidarius ją galima ir su nuorodomis nueiti išgirsti visas 4 dainas ir išreikšti savo pasirinkimą, bet galima balsuoti tik vieną kartą. Ir tai džiugu. O dabar žiūrėkite, kaip jūs sukvietėte žmonės dalyvauti tame konkurse? Ar jie pateikė jau paruoštas dainas, ar kūrė konkursui? Aišku, mes apie tai girdėsime, nes pristatysime visus 4 šioje laidoje dalyvausiančius
low vision. Bet kokiu būdu jums sekėsi suorganizuoti tas perklausas? Ar noriai žmonės dalyvavo? Aš manau, kad tikrai turbūt dalyviai patys atsakys, bet jeigu jie dalyvavo, tai tikrai noriai. Man labai džiugu, kad konkurso, to tarptautinio konkurso organizatoriai neapribojo, kad būtinai turi būti niekur neskambėjusi daina, būtinai pirmą kartą ar dar kažkokios kitos labai ypatingos sąlygos. Ne. Todėl labai džiugu, kad ir moterų kolektyvas, kuris dabar jau negyvuoja kredo kauniškių moterų, labai nuoširdžių, labai dainingų moterų, jos turėjo savo įrašą ir jis taip pat dalyvauja šitame konkurse. Jis tiesiog, tas įrašas gulėjo lentynoje ir man labai džiugu, kad jisai išvydo dienos šviesą ir šitas konkursas sudarė tokias sąlygas, tai tuo irgi galim pasidžiaugti. Aš dar noriu pasakyti, kad tarptautinėme konkurse dalyvaus net 17 šalių ir visus Lietuvos klausytojus, mūsų radio laidos klausytojus, labai labai kviečiu, gegužės 21 dieną, būtinai prisijungti prie to tarptautinio renginio, kurio metu bus galima balsuoti tik būtent tas dvi ar kiek valandų, kol vykstas koncertas. Reiškia, už mūsų tą atstovą Lietuvos mes galėsime balsuoti ne 10 dienų kaip dabar, kaip mes čia už Lietuvos renkame nacionalinę atranką, bet tik koncerto metu, tai visus klausytojus labai labai kviesim išreikšti savo nuomonę ir sirgti už Lietuvos dainą gegužės 21 dieną. Kur ir kaip balsuoti mes būtinai pranešim radio laidos Aklas pasimatymas Facebook paskyroje. Ir dar noriu pasakyti, kad Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjunga Lietuvos nugalėtojui skyrė 500 eurų prizą. Bet Brangelina, aš jūsų balse girdžiu tiek entuziasmo, tarytum jūs pati dalyvautumėte ir dainuotumėte. Ir nuo to kyla tokia džiaugsmo banga, aš manau, kad visi turėsime labai, labai gerą laiką ir klausant tos muzikos. Nes vis dėlto žmogus, kuris pasaulį mato kitaip, jisai jo klausa kitokia, jų pojūčiai kitokia, žymiai jautresni. Aš to gavau ne vieną kartą įsitikinti. Ir aš manau, kad mums visiems bus didelė šventė. Todėl labai jums dėkoju. Ir po pertraukėlės mes pakalbinsime visus konkurse dalyvausiančius dalyvius. Todėl likite su mumis. Dabar paklausykime muzikos. Aklas pasimatymas. Tęsiam toliau savo laidą. Čia Aklas pasimatymas ir aš Nijolė Oželytė. Ir pirmoji daina, kurią pristatome savo klausytojams, yra daina Pasiilgau tavęs. Ją atlieka ansamblis Kreda. Šios dainos kompozitorė yra Bronislava Špagina, tekstas Algimanto Pakiliaus, aranžuotė Onos Matusevičiūtės. Ir šiandieną mūsų aklame pasimatyme kaip tik ir yra Ona Matusevičiūtė, taigi Ona. Jūs buvote iniciatorė, kad šita daina atsirastų konkurse. Papasakokit, kuo šita daina jums yra ypatinga? Kodėl būtent jinai ir nugalės, kaip aš suprantu? Pagalvojau, kai sužinojau, kad atsiras mūsų ta vadinamoja Eurovizija, dėl ko aš esu labai laiminga. O kodėl laiminga? Pasakykit porą žodžių ir jūs savo. Kodėl jums atrodo, kad jos labai reikia? Todėl, kad tai žmonėms yra pajudėjimas. Tai yra, na kaip pasakyti, tokia gerąja prasme sukrėtimas iš to sąstingio karantininio, gal tai pasakykim. Nes mūsų šita daina, jinai įrašyta yra, jeigu aš nesumeluosiu, 2017 metais. Ir dabar jau tas ansamblis Kredo kaip ir nebeegzistuoja. Bet ta daina padaryta studijinis įrašas, ta prasme fonograma, šviesos atminties ir neregio muzikanto Audriaus Lenkšos. Ir tiesiog, kaip vat, padarytas tas darbas, sužinojome, kad galima dalyvauti konkurse, pateikus dainą, pateikus nuotraukas, ar tai kažkokį tai klipuką. Ir vat, su dainos autorė, kuri irgi šalia mane sėdi, gal galės irgi keletą žodžių pasakyti, nes tai yra labai šviesus, puikus žmogus, pasišnekėjom, kad galim sudalyvauti šitame konkurse. Pasitelkėm taip pat savo draugę bendrą Nijolę, kaip ir jūs gerbama Nijolė, nes visos Nijolės yra tokios gerąją pasiūlymą. Keistos. Taip.
Tai va. Ir ta Nijolė, jinai, kadangi mūsų archyvus visus rinko, labai daug nuotraukų, kada dar ansamblis mūsų egzistavo padariusi įrašų, jie tokį kaip ir klipuką turbūt sumontavo, aš kadangi esu pati neregenė, labai žinau, ką jį ten padarė, bet jinai padarė viską, kad tai na, šita atsidurtų, ta prasme, konkurse. Na ir dabar esam laimingos ir laukiam toliau, kaip čia kas bus. Oi, bet kaip smagu, tai vadinasi, yra ir Branislava Špagina, taip? Kaip taip, yra šalia manęs, sėdi, va, valio. Taip, taip. Valio, kaip na, yra jūs mano ištikima draugė ir kaimynė, mes netgi vienam name gyvenam. Ir labai žodžiu, tai gerai, mergaitės, tai jūs galite bendradarbiauti puikiai. Bet dabar tada aš ir norėčiau paklausti tada Branislavos. Branislava, bet jeigu jūs parašėt šitą dainą, vadinasi, jūs parašėte ir daugiau dainų, tiesa? Labą dieną, gerbėmi radio klausytojai. Aš labai laiminga, kad mes patekom sudalyvauti su šią dainą. Dar vieną dainą buvau parašius ir aš ją mintyse žinau, bet natų neparašėm, neįteisinom, ansamblis greit jau įsivaikščiojom. Ir neteko jau jos pastatyti, įteisinti. Taip ir liko pas mane, neįteisinta, tik tai mano mintise ir tekstas užrašytas, tik tai tiek. Tai brangi Bronislava, jūs norit pasakyti, kad šita daina yra vienintelė jūsų daina sukurta? Vienintelė, vienintelė. Fantastika, fantastika. Gerai, o apie ką jinai yra, pasakykit. Ir kodėl jums kilo mintis ją sukurti, juk čia yra nuostabu. Kur turi išgirsti žmogus muziką, kokioje savo širdies arba galvos kampelėje, kad jums turi išrašyti? Mes su Algimantu Katyliom buvom klasiokai, baigėm vidurinę kartu, nu ir tarp mūsų jis buvo kaip ir mano stimuliatorius, nepaslaptis, jau jis išėjęs į Anapilin, tai pas mus buvo užsimėsgi pavėlavusi meilės daina, tai vat aš tą progą ir vienu žodžiu sukūriau tą dainą mūsų prisiminimui. Kokios vietos dabar tikitės? Jokios, aš kai laiminga buvau, kad sudalyvausiu. Valio, ačiū labai mergaitės jums ir aš man atrodo, kad tikros meniškos sielos pašaukimas ir yra dalyvauti, šviesti, o nebūtinai kažką tai laimėti. Ačiū jums labai. Iki pasimatymo, klausysime ir balsuosime. Labai dėkoju mergaitėm, o dabar paklausysime muzikos ir vėl grįšime į aklą pasimatymą. Aklas pasimatymas. Grįžtame į aklą pasimatymą, čia Nijolė Oželytė. Ir šiandieną kalbame apie labai nuostabią šventę, kuri visų mūsų laukia, tai yra Low Vision dainų konkursas. Ir dabar aš kalbinsiu Grazi Ai. Man pasakė, kad tai reiškia gražios akis. Tai yra Gražvydas Sidiniauskas. Gražvydas parašė dainą Gems of the Night. Jo ir tekstas, ir muzika, ir aranžuotė, ir video, viskas jo paties. Ir jisai pats dalyvauja ne tik konkurse, bet ir šiandieną mūsų aklame pasimatyme. Tai vis dėlto Gražvydai, kas tas yra Grazi Ai? Ar tikrai grazi akis? Sveiki visi. Iš tikrųjų, tai čia nutiko toks dalykas, dirbau kažkada su švedais ir man tiesiog pasiūlė pasidaryti foreign name, nes problema tai, kad ne vienas Europoje labai retas žmogus ištarė mano vardą pavardę, tai tiesiog taip gavosi. Na taip, o sudėtinga. Daug kas sako, kodėl tu taip įsivardinai, ta prasme, aš Grazijai, sakau, nu taip, nesakau, mano linksmas akis, ta prasme, taip sako draugai, ta prasme, aš tiesiog ant to net nepykstu, kadangi turiu horizontalų nistagmą, ta prasme, tai tiesiog jos juda pas mane, sakau, nu tai ir gerai, sakau, Grazijai šiaip mane vadina draugai Šiaurės Airijoje, nes tiesiog taip lengviau, tai čia galvasi vos ne kaip Gražvido akis, kažkas tokio. Einam prie konkurso, kodėl jūs iš viso nusprendėte, kad jums reikia jame dalyvauti? Nusprendžiau dalyvauti, nes nu, žiauriai pasilgau publikos. Ta prasme, kiek laiko jau neteko dirbti nuo pat praeitos vasaros iš esmės. Ta prasme, jokio tokio. Visą laiką su savim sėdžiu, įrašinėju, gaminu kažką, bet publikos nematau, kaip sakant. Ta prasme, šiaip netgi virtualiai tiesiog jas labai trūksta. Ir tiesiog pasilgau scenas, kad ir kokiai bebūtų. Dance of the Night, prašau išversti lietuviams, kurie nelabai supranta angliškai, ką tai reiškia, apie ką šita daina naktis. Ir ko tikitės?
Nakties milžinai vadinasi ši daina. Pati daina yra apie... Čia apie būtent šitą visą stiprybę, kad nereikia bijoti, reikia ištverti visas įmanomas situacijas. Pasaulis yra žiauriai crazy ir ta prasme, tu čia nieko negali pakeisti. Gali pakeisti tik tai savo pozityvumu, savo aplinką, sakykim, susikurti tokią, kad tiesiog nebūtų tos depresijos ar dar kažkas tokio, šnekant apie karantiną. O iš kur jūs, aš iš jūsų balso tiesiog girdžiu trykštant pozityvumą, iš kur jūs jo semėtės? Aš nežinau, semiuosi iš savo patirčių. Galbūt ir ką žinau, man tiesiog patinka gyventi, aš keičiu aplinką, o dabar neseniai atsikrausčiau į naują namą su charizma, kaip sakant, tai viskas aplinkui, kai viską pasidarai sau gerai, tai iš... Ką reiškia namą su charizma, prašau išduoti? Ką reiškia namą su charizma? Tai yra mansardinis ispaniškos stiliaus namas netoli Nemenčinės. O, tai už tai jame yra charizma. Mansarda yra fantastiškas dalykas. Aš jums linkiu visą ko geriausia. A ko jūs tikitės iš tikrųjų? Ar jums iš viso svarbu yra vieta konkurse? Man iš esmės, aišku, vieta visiems yra svarbi, ta prasme, nes tai prideda, aš tai net, kaip čia pasakyt, daugas sako, ai, čia ateinu tik dalyvauti, ne, aš ateinu, ta prasme, su tikrai ilgai ruošta daina, prie jos įdėta žiauriai daug darbo, ta prasme, buvo labai daug klaidų taisimas, eksperimentavimas, visa kita, ta prasme, tiesiog šią dainą aš noriu, kad išgirstų kuo daugiau iš tikrųjų žmonių, nes tai yra vėlgi, sujungiau dvi stilistikas, tai yra, nežinau, tris netgi turbūt, tai yra grunge, gotai ir pop muzika, ta prasme, tai tiesiog bandau kažką tokio savito pasiūlyti žmonėms. Ir tai yra mano pirmieji kūriniai, kuriuos vat, girdi žmonės mažiau ar daugiau. Iš tikrųjų, tai tikiuosi tiesiog, kad kuo daugiau šitą dainą išgirs. Nuostabu, brangus Gražvydai. Aš linkiu jums kuo didžiausios sėkmės ir ačiū jums, kad šiandieną buvot su mumis aklajame pasimatyme. O dabar paklausysime muzikos ir vėl grįšime į aklą pasimatymą. Aklas pasimatymas. Grįžtame į aklą pasimatymą ir šiandieną mes kalbame apie fantastišką mūsų laukiantį konkursą, dainos konkursą Low Vision. Ir dabar pakalbėsime dar apie vieną dainą, kurią girdėsite konkurse nuo Lietuvos. Jinai vadinasi Nebijok. Jos atlikėjai ir kompozitoriai yra Vaida Butautaitė. Ir tekstas ir muzika taip pat Vaidos Butautaitės. Ir su Vaida dabar mes ir pasisveikinėme. Labą dieną, Vaida. Labą dieną. Tai dabar aš noriu išgirsti, ar toks jūs yra užsiėmimas kurti dainas? Ne, tai tikrai nėra mano užsiėmimas, bet aš kartais labai mėgstu kažką sukurti ir kai pamačiau, kad vyks toks konkursas, tiesiog pagalvojau, kad būtų labai įdomu man pabandyti, tai ir pabandžiau. Jūs norit pasakyti, kad būtent tam konkursui jūs sukūrėte pirmą kartą gyvenime dainą ir su visa melodija ir su žodžiais? Noriu pasakyti, kad beveik pirmo. Turbūt pirmo tokia vieta. Fantastika. O galit papasakoti, kaip tai darosi, pavyzdžiui, kaip gimsta melodija? Aš kartais pabandydavau, bet aš tada pagaudavau, kad aš visada niuniuoju tą melodiją, kurią aš jau girdėjau ir kurią dėja, bet kitas sukūrė. Kaip pradedi girdėti muziką viduje? Aš iš tikrųjų pirmiausia pasirašiau dainos tekstą. Ir tada niuniavau įvairias melodijas, pasiėmusi diktofoną, įsirašiau labai daug visokių melodijų ir po to iš tų visų savo įsirašytų melodijų man kažkaip pavyko sulipdyti šitą. Bet dainos pavadinimas Nebijok. Ką tai reiškia? Kokia dainos prasmė? Man atrodo, kad dabar šiuo laiku, nu, čia tiesiog yra pats puikiausias palinkėjimas visai žmonijai, nemažiau. Tai va, tikriausiai mane ir paveikė šitas laikmetis, šitas karantinas, nes jis tikrai turbūt kaip ir daugelį žmonių nebuvo labai lengvas, nes aš esu žmogus, kuris mėgsta keliauti, mėgsta visur bėgti ir supratau, kad nelabai išeina bėgti ir buvo laikas, kai visai bijojau tos koronos ir tikriausiai todėl ir tokia ir ta prasmė, kad tiesiog reikia nebijoti, labai norėti, tikėti ir siekti ir daryti. Nu, mes nežinome dainos žodžių, bet tarkime, gal jūs galėtumėte bent kiek pacituoti tos dainos žodžius, kad mes suprastume, o kodėl reikia nebijoti. Ir beje, ar jūs aplenkė koroną, ar aplankė? Deja, manęs neaplenkė korona, mane aplankė korona. Ir turbūt tai yra ir gerai, ir nelabai gerai, nes sirgti nebuvo labai gerai, bet dabar labai gerai, nes ramiau.
o dainos žodžiai tai yra tokie, kad jeigu labai norėsi, tai džiaugsmo bus. Ir nebijoti reikės patikėti tais mano stebuklais. Tai turbūt todėl apie tai yra kalbama. Tikriausiai, kad ta prasmė ir yra tuose stebukluose mažuose. Gerai, bet jeigu jūs kalbate apie tai dainoje, tai vadinasi, jūs pati jų gyvenime randate. O iš kur turite jėgų, pavyzdžiui, stebuklų iš viso tikėtis ir ieškoti savyje tų stebuklų, kada praktiškai sunku, gyventi yra sunku. Ir ypač dabar. Ir taip ilgai sunku, dar ko gero, mūsų gyvenimuose nebuvo tokio ilgo sunkmečio. Kas jūs labiausiai stimuluoja, pavyzdžiui? Kodėl padavėte, kodėl einate į konkursą? Kas duoda jums jėgų? Iš tikrųjų, vidinių jėgų man teikia tikėjimas, nes aš esu tikintis žmogus ir daug medituoju, daug laiko skiriu sau, savo atradimams, ieškojimams savęs. Ir turbūt tai man ir teikia tų vidinių jėgų, o konkursas man tai yra gyvenimo avantiūra ir tai yra tarsi žaidimas, nes aš labai dažnai dirbdama savo darbe žmonėms, su kuriais dirbu, sakau, kad gyvenimą reikia žaisti. Tai ir pati pabandžiau pažaisti gyvenimą, o kai žaidi gyvenimą, tai ir jėgų atsiranda. Fantastika! Iš tikrųjų, tai yra labai geras požiūris. Kai kas sako, kad gyvenimas scena ir mes visi aktoriai, bet tada vadinasi, mes neturim būti savimi. Bet tokį gyvenimo leidimo žanrą kaip žaidimą aš pirmą sykį girdžiu. Fantastika! Ko jūs tikitės iš konkursą? Ar jūs tikitės laimėti? Aš manau, kad dalyvavimas konkurse tai jau yra pati didžiausia pergalė žmogui, nes išdrįsti dalyvauti yra labai daug, o laimėti ar nelaimėti, tai yra toks labai, aš manau, kad tai yra visiškai nesvarbus dalykas, nes laimėjimas yra tai, kaip tu jautiesi savo širdyje, padaręs didelį darbą. Nuostabu, nuostabu. Bet kokiu atveju jūs jau laimėjot, kadangi dalyvaujate ir kadangi sukūrėte dainą Nebijo, kurį linki visiems, na, tiesiog jaustis gerai, kas bevyktų gyvenime, juk šitas gyvenimas vis tiek baigtinis. Ačiū Jums, Vaidelė, labai, aš Jums linkiu sėkmės ir linkiu ne paskutinio konkurso. Dabar paklausysime muzikos ir vėl grįšime į Aklą pasimatymą. Aklas pasimatymas. Grįžtam į Aklą pasimatymą ir mums liko pristatyti paskutinę dainą. Ir jinai vadinasi Invisible Colors, tai yra neregėtos spalvos. Ją pristato grupė The Wind Rose, Vėjų rožė. Dainos tekstą parašė Irma Jokštytė, muziką kūrė Irma Jokštytė, Dainora Laukžemytė, Germanas Koris, Tadas Dešukas. Dainos videoklipą sukūrė Saulė Norkutė ir Karolina Žernytė. Ir dabar mes kalbamės su dviem kompozitoriam, Irma Jokštytė ir Dainora Laukžemytė. Pasakykit man, mergaitės, kaip yra įmanoma, kad tiek daug kompozitorių susibūrė sukurti vieną dainą. Kiekvienas po vieną natą atnešė ar kaip? Labai panašiai. Iš tikrųjų, taip būna, kai yra sukuriama melodija ir ją aranžuojant, prireikia skirtingų instrumentų, manau. Ir tada gaunasi, kad kiekvienas žmogus, kuris, beje, čia kalba Irma Jokštytė, aš manau, kad jūs prisimenate mano balsą ir žinokit, kad iš tos pusės šneikėti yra baisiau kažkodėl. Labiau didesnis jaudulys. Tai tiesiog kiekvienas instrumentalistas, gal Dainora labiau papasakos apie instrumentus ir kaip jie visi kūrė, atneša savo melodiją ir savo spalvą ir taip gaunasi jungtinė kelių kompozitorių melodija. Na gerai, bet kažkas tai būna idėjos davėjas, tas, kuris sako, ei, draugai, eime parašykime tą melodiją. Irma, kas tai buvo? Tai daina, jinai visiškai keistai atėjo mano kelionės metu, beprotiškos, kurioje aš pamečiau pasą, pamečiau viską, grįžau šiaip ne taip per kažkokius keistus kelius į Europą atgal. Tai buvo Egiptas? Taip, ir tada po jos aš kažkaip sudainavau tą melodiją ir tada sakau, Dainora, daryk ką nors. Ir kažkaip mes dirbom kartu. O, labai gerai, tai mes ir perduosim žodį Dainorai. Dainora, brangioji, ir ką jinai pasakė, darykim kažką, ir jūs tada padarėte dainą?
Ne visai, bet su Irma niekada nebūna paprasta, nes Irma visada yra visų mūsų dainų generatorius. Ir ji, aš nežinau, ar jis sapnuoja tas dainas, ar jie iš kažkur iš atmosferos ateina, bet jie ateina ir sako, žiūrėk, sukūriau dainą. Tai dažniausiai būna labai labai geras tekstas, visai neprasta melodija ir tada daugiau būna labai daug chaoso. Jie nori, kad ten būtų visko, visi įmanomi pasaulio instrumentai, kad ten būtų visas choras, orkestras, dar bala žino kas. Ir sako, tu man padaryk žodžiu, kad būtų normaliai šitą dainą, kažkaip ją reikia sutvarkyti. Taip, nu ir tada aš toks esu, mūsų grupėje aš esu toks tvarkytojas. Tai aš padedu sudėlioti ten žodžiu ritmą, akordus tvarkingai, ten dar kažką nuo savęs pridedu. Ir tada, žodžiu, jau daina eina labai ilgą etapą, tokį brandos, nes vieną kartą Irma gerai, kitą kartą Irma keičia tekstą, trečią kartą Irma nori, ir man sako, žinai, tu pagrok taip, ta-ta-ta-ta-ta-ta. Galvoju, ta-ta-ta-ta-ta, taip, kas tai galėtų būti, tada, žodžiu, bandau įminti jos šitą man užduotą myslę. Tai, kaip jūs vat ir Irmas klausėt, tai iš, kaip čia vargaunas, jog tiek daug žmonių sukūrė vieną dainą, tai manau, čia tokia yra, kada žmonių... Mergaitės, ką darė Germanas ir Tadas? Čia taip yra, kai žmogus netelpa su savo idėja pat savyje, tai tada turi labai daug žmonių padėti ją kažkaip tai apipavidalinti ir sutalpinti kažkokius tai rėmus. Tai aš sudėliojau tą fortepijono pusę, harmoniją sudėliojau, o vat jau vyrai padėjo pridėti dar daug įvairiausių puošmenų, kurių Irma norėjo, rėvės buvo negana. Gerai, Irma, o kokie instrumentai norėjai, kad skambėtų tavo dainoj? Ir kokie skamba? Tai jo, šitą dainoj aš kažkodėl norėjau ir roko, ir klasikos, ir na, visokių keistų dalykų. Ten persipinė yra baladės ir visokiai manomi stiliai. Tokie lengvi stiliai, žinoma lengvi, viskas labai greitai vyksta. Ir Germanas Koris iš tikrųjų buvo šitos dienos prodiuseris, tai buvo jo dovana mums, mūsų vėjų rožiai. Ir Tadas Dešukas yra smuikininkas, nuostabus muzikantas, tai jis visas styginių ir pučiamųjų tą orkestrinę versiją mums ir pridėjo ir sukūrė. Tai tikrai daug žmonių ir visi jie yra tikrai nuostabūs profesionalai. Dainora yra nuostabi, profesionali pianistė. Pianistė ir pedagogė. Ir iš viso nu, toks tikslus žmogus, kad man net skauda su jie būdavo dirbti iš pradžių. Kaip... Labai gerai. Jinai tavęs, tavo pedagogiškai sugebėjimais, tave išauklės. Dabar mergaitės, apie ką daina? Daina yra apie nematomas spalvas ir tokias spalvas, kurias galima pajusti visų kūnų, galima jas užuosti, galima jas išgyventi, galima jas numanyti, susikurti ir dėl to, kad savo gyvenime aš labai daug turiu prisikurti. Aš pavyzdžiui turiu susikurti, kaip atrodo dangus, kaip atrodo žvaigždės, debesys, kaip atrodo mėnulis, nes aš neprisimenu, kaip jie iš tikrųjų atrodo ir kad ir kiek man rodytų kas nors paveiksliukų, aš vis tiek nežinau, ar mano susikurtas dangus yra toks pat, kokį jūs jį matot, bet tas išlaisvina vaizduotę ir aš kuriu veidus, spalvas, net šviesą. Toje dainoje aš pati susikūriau tokią, kurios reikėjo ir aišku, na dar tai norą padėjo. Aš galėčiau į tuos du žodžius sutalpinti, čia kaip prašėt ir ką Irma pasakė, tai daina yra apie kūrybos laisvę. Arba, nežinau, kūrybos galę gal. Vienu žodžiu, laisvė ir galia. Mergaitės, aš tą jaučiu ir jūsų balsuose. Ir aš jums linkiu kuo didžiausią sėkmės konkurse. Atsisveikindama noriu pasakyti, kad visas mūsų šiandien pristatytas dainas rasite Facebook paskyroje Aklas pasimatymas. Paklausykite jų, pažiūrėkite jų, kad žinotumėte, kurią palaikyti. Taip pat, jeigu nespėjote paklausyti radio bangomis Aklo pasimatymo, galite rasti jį YouTube kanale Aklas pasimatymas. Sudie ir iki susigirdėjimo. Laidą rengė redaktorė Irma Jokštytė ir garso režisierė Eglė Jarmolavičiūtė. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas ir Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga.